Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė ir šiandien yra antroji Ką darytų Evelina rubrikėlė. Jeigu jūs irgi norite sudalyvauti tokioje rubrikėlėje, tai vis dar galite siųsti man nuotraukas. Visas taisyklės rasite apačioje aprašyme. Na, o jeigu norite pasižiūrėti pačią pirmąją KDE rubrikėlę, tai galite žiūrėti štai čia. Na, tai galime pradėti jau ir nagrinėjimą. Taip, tai pirmiausia parodysiu, kokias aš nuotraukas gavau. Čia jos yra ne visos ir aš jas pašviesinau, kad matytųsi, ką ant jų braižau. Tai čia yra tokia kaip bendra virtuvės, valgomojo ir svetainės erdvė. Manau, sutiksite, kad atrodo taip šiek tiek katalogiškai, kaip kokiam baldų salone, nes visi baldai yra nu bent jau tos komodos, tai tikrai yra šitos pačios kolekcijos ir šiek tiek atrodo nuobodokai. Taip, tai ką aš daryčiau? Man atrodo, kad šita komoda yra tikrai per aukšta, tai aš televizoriui pastatyti naudočiau žemesnį TV staliuką ar kažkokią tai komodą. Gali būti irgi ant kojelių, nesvarbu, bet jinai turėtų būti tikrai žemesnė. Man į akis krenta šitas kampuotas šviestuvas, tai aš pasirinkčiau apvalų. Tada man bent jau prie šitos sienos ir apskritai visur į akis krenta gyvatukai. Norėtųsi jos paslėpti, o kad jos paslėpti reikia užuolaidų. Tai tiesiog aš pakabinčiau baltas dieninės užuolaidas ir naktinės. Čia dabar į spalvas nesigilinam, bet esmė, kad užuolaidas turėtų eiti nuo lubų. Ir lygiai tą patį daryčiau va štai šitoj zonui, dieninės ir naktinės. Ir kadangi, čia parodyti aiškiau, va šitoj zonui yra komoda, jinai, su ja viskas yra gerai, bet jinai yra per ilga. Ir norėtųsi, kad jinai būtų šiek tiek trumpesnė, kad būtų ne nuo krašto iki krašto, o būtų šiek tiek trumpesnė, va, kaip sakiau. Ir galbūt virš tos komodos, na, galime iš bados ir palikti šitos žodžius, bet jie tada per aukštai, jos reikėtų šiek tiek leisti žemyn. Arba galima kažkokį tai veidrodį pakabinti ar paveikslą, na, žodžiu, kažką. Ir kad liktų šiek tiek gabaliukas laisvos vietos ir būtų galima irgi va šitoj vietoj pakabinti užuolaidas, pavyzdžiui, už komodos, kad jos šiek tiek užeitų. Šitoj pusėj nežinau, gal čia nelabai reikėtų toj pusėj užuolaidas, užtektų ir šitoj, nes čia kaip ir šaldytuvas. Na, čia tikrai nebūtina iš abiejų pusių, kad būtų tos naktinės užuolaidas, bent jau iš vienos. Su stalu, su kėdėm, tai čia viskas tvarkoj. Tai vėlgi, kaip kokiam baldų salone, čia tai pastatyta ta komoda, tai aš vietoj iš tos komodos, kadangi čia, nu, kažkaip nesižiūri, vat šita va vieta, nu, čia dar padarykim, kad talė yra užuolaidos. Tai aš čia statyčiau kažką aukšto. Arba tai gali būti aukšta lentyna. Arba tai gali būti kažkokios, tai tarkim, ale kopečios ir kažkoks tai augalas, kad kažkokia būtų tokia, arba kažkas aukšto, arba žemesnio, bet kad būtų grupė daiktų ir galima kažką virš, jeigu čia kažkokia komodėlė ar staliukas ar konsolinis staliukas, galima irgi kažką virš jo pakabinti, kažkoks tai augalas. Tai va, įsivaizduokim, kad vietoj šito dalyko, tarkim, čia yra kokios kopečius, gali būti kopečios lentynos, koks nors, vat, augalas. Ir man atrodo, iš karto gyviau atrodytų. Na, o prie sofas, šiaip su tuo staliuku kaip ir viskas gerai, bet man čia dar norėtųsi kilimo. Kilimas turėtų būti
toks, kad užeitų, nežinau kaip čia parodyti, žodžiu, turi užeiti šiek tiek už sofas. Iš vienos pusės, o iš kitos pusės turi būti trumpesnis negu sofa. Apie kilimo dydą aš esu šiaip prašusi straipsnį, kaip jį išsirinkti, įdedu linką pačio. Tai va, kaip matote, aš išnagrinėjau daugiau šios erdvės, gal galime įvardinti išdėstymą arba baldų proporcijas, bet ne spalvas. Spalviškai šitas interjeras, kaip ir minėjau, tikrai yra geras, tik tai galbūt trūksta akcentų. Tai, manau, tos akcentus galima čia labai lengvai nešti, visi žinote kaip, tekstilė, kažkokie aksesuarai ir panašiai. Ir tos pačios užuolaidos, tarkim. Tai dabar norėčiau šiek tiek vaizdžiau paaiškinti tam tikrus dalykus, nes kai aš ten braižiau, tikriausiai nelabai aišku buvo. Tai kalbant apie tą komodą, kuri yra prie virtuvės lango, virš jos ko puikiausiai tiktų ir apvalus veidrodis, ir stačiakampis, ir stačiakampi plakatai. Laisvė čia jums tikrai, nes pačiam interjere yra ir apvalių formų, ir kvadratinių, tai viskas tvarkoja, tik tai va, kaip sakiau, reikėtų virtuvėje tą virtuvės svetainiai tą kampuotą šviestuvą pasikeisti apvalesnį. Tai, tarkim, vat, toks pavyzdys, kur yra sukurta tokia jauki kompozicija. Iš bėdos galima parinkti ir tą jūsų lipduką, bet aš kaip minėjau, jisai šiek tiek per aukštai ir man jisai tokio svorio kažkokio neturi. Nu, trūksta kažkokio apčiopiamesnio daikto, tas lipdukas, man atrodo, šiuo atveju netinka ir reikėtų kažką pakabinti. Na, o jeigu kalbant apie tą sofos zoną, tai tenais iš tikrųjų gali būti įvairiausių variantų, bet labai norėtųsi, kad būtų tokia laiptuota kompozicija, nes būtent tokios kompozicijos atrodo harmoningiausiai, tai yra sofa, jinai yra ganėtinai žema, šalia jos turėtų būti kažkas aukštesnio, tai gali būti arba atvira lentyna, arba gali būti augalas ant stovo kažkoks aukštesnis, arba gali būti toršeras netgi. Ir kad šalia būtų irgi kažkoks žemesnis daiktas už sofą. Na, kad būtų tokia vat, laiptuota toks kaip trikampis, kad gautųsi. Tada viskas harmoningiau atrodys. Aš suprantu, kad atvira lentyna yra siaubas, nes tenai kaupiasi dulkės, bet gal, jeigu jums tai nėra labai didelė bėda, jeigu norisi suteikti tą erdvį daugiau jaukumo, tai siūlyčiau visai svarstyti šitą variantą. Tikrai nebūtina ten nukrauti visko daiktais, va galim tiesiog taip minimalistiškai kelis daiktus padėti ir viskas. Tai va, tai tikiuosi, kad jums padėjau ir jeigu jums patiko šitas video, labai kviečiu spausti laiką, galite ką nors pakomentuoti, galbūt būtumėt darę kažką kitaip, galbūt jūs turite savo nuomonę ir jeigu neprenumeruojate, prenumeruokite. Ir man tai yra labai svarbu, kad aš gaučiu iš jūsų kažkokį atgalinį ryšį, kad nedingtų man noras kurti toliau, nes iš esmės tai yra nemokamos konsultacijos. O kaip aš jau pirmame video minėjau, nenoriu jaustis išnaudojimą ar daryti tiesiog šiaip sau, nežinau dėl to, ką daryti. Tai tikiuosi sulaukti iš jūsų kažkokios reakcijos. Ir labai ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitą kartą. Iki!